Labas vakaras. Pirmiausia, tikrai džiaugiamės dėl to, kad pavyko pasiekti pergalę. Bet mes treneriai nesidžiaugiam, kaip tas pavyko. Mažeikiai ir nukraujavę, ir turėjo prastas paskutintas rungtynės. Natūraliai žinojom, kad iš jų bus reakcija, jie norės, jie neatvažiuoja čia pasiduoti, atiduoti ir taip toliau, bet mes kažkaip tai nemanau, kad tą žinutę išgirdom. Ir du kėlinius jie žaidė laisvai, žaidė su paprastinta krepšinė, o mes niekaip nesugebėjomės prieš vieną gintis. Leidom varžovą, mes 21 baudos metimą per du kėlinius, mes tiesiog, jeigu taip galima sakyti, imitavom gynybą. Pirma pusė labai labai, manau, kad nemanau, bet tikrai ir pati prašiausia šį sezoną. Iš vis du keliniai tokie neturėjom. Mes turim ten atkarpas kelių minučių, kažkokias blogas, bet tie du keliniai nenuvertinant Mažeikių. Tuo prasme, jie tikrai gerai žaidė, išnaudojo savo stipriasias puses ir čia mes čia neturėjom ar pirmauti labai daug ar kažką tokio. Turiu omeny, pat žaidimas, pati kokybė, nesvarbu, mes galėjom ir atsilikinėtais keliais taškais po dviejų kelinių, bet kovoj, o mes, jeigu atvirai, mes atidavėm viską Mažeikiam pirmus du kėlinius, tai labai gaila, kad reikia taip būdintis iš to letargo miego trečiam kelinį ir tas kelinys, manau, nulėmė pergalę. Tai kas būtent tame trečiame kelinyje buvo kitaip lyginant? Tai gynyba. Metikui prieš metiką keli ranką, žaidėjus stumi ten, kur mūsų sistema nori, kad būtų siunčiamas, įdedi pastangų, kontroliuoji lentą ir taip toliau. Tai tikrai ne taktika, jokių pakeitimų po dviejų kelnių nedarėm, nei kažkokių gynybos sistemų, nieko. Tiesiog manau, kad žaidėjai kažkiek tai tos atrado savyje, nu, negaliu sakyti savigarbos, bet tokį pajuto, kom tai kvepia. Šiaip prieš Mažeikius, kiek sudėtinga yra ruoštis tokiam varžovui, kur nesitikras, kurie susirinks, kurie žais, ir matant tas skirtingas rungtynes, kaip ruoštis prieš toj komandą. Tai ta prasme, šitoj sezono stadijai pirmiausia tu turi žiūrėti savę, nes svarbu Mažeikiai, jie nežaidė Brunkė, nežaidė, jie išleido du didelius. Tai vėlgi, taip, prie to reikia prisitaikyti, bet aš kaip sakau, aš nenoriu labai kreipdėmėsi į Mažeikių komandą, žiūriu, mūsų komandos gynybą, ypač pirmoji pusė, jos nebuvo. Tai nesvarbu, ar Mažeikiai būtų su Brunkė, ar be Kolinso, ar su Sabeckiu, bet nu, yra tam tikros taisyklės, kur mes šiandieną jų nesilaikėm ir atrodo, kad net kaip tik darėm priešingai, jeigu esam susitarę kažko neleisti arba kažkur stumti, mes padarom priešingai. Tai va čia tie pirmi du keliniai toksai buvo labai, labai blogas vaizdas. Matas Vaitkus jau trečiasias rungtynes sužaidė už Kėdainių klubą. Kaip jums jo vaizdas, tiek darbas tose treniruotėse, tiek įsileimas į pačią? Gerai, kol kas mes esam matų patenkinti, tikiuosi ir kad toliau liksim patenkinti. Pagrindinis dalykas, mes jam duodam tą platformą gauti minučių, atsiskleisti, jis tą minučių kiekį turi užsitarnauti ir jis tą žino ir mes kalbėjom prieš jam atvykstant apie tai, kad nu, mes nieko tikrai nežadom jokių nuolaidų ar minučių vien dėl to, kad ateik ir taip toliau, tai su kiekvienom rungtynėm žiūrėsim, trūksta dar tų nu, susižaidimo normalu, bet patinka tokie dalykai kaip paprasti, labai paprasti, bet svarbus dalykai kaip agresyvumas, kamulio spaudimas, komandos suvaldymas, ko kai išėmą mamitą mes nelabai turėjom. Nu, mes jau turim, manau, trečias sudėtingas rungtynės. Šiandien dar jau sudėtingesnės, nes ir Kajus negalėjo, Sebeckis negalėjo. Aš be pagrindinio žaidėjo, be pagrindinio ketvirto labai sunku. Kažkokį momentą, kaip sakant, dar kabinomės, bet galiu pasakyti. Sunku šiai minutėje, bet aš manau, reikia visus šitus dalykus, kaip sakant, į šoną, nes nu kas iš to, kad tu čia, kaip sakant, verksi kažkas blogai, viskas, nu reikia dirbti, reikia eiti į priekį, turėsim gal dabar žaidėjus 10 tokius normaliai, kur treniruotės ir bandysim tą sparingą daryti, pripratinėti, nes ta situacija tokia, nu labai jau daug, labai daug klaidų. Labai daug klaidų ir nėra komandinio žaidimo.
Šiandien gal aš ir suprasčiau, nes kad penktas numeris Zanavičius iš vis, kaip sakant, po sekmadienio vieną vakar treniruotį tokią pasišnekėjom, nežaidęs niekada ketvirtų, Urkis išeina žaisti ketvirtų, tai realiai tie žmonės, nu, kaip pasakyt, neužpyksta, jie nėra tokio lygio, kad per vieną dieną, jeigu jis nežaidžia toj pozicijoje, jis ten sužinotų, kaip sakant, prisitaikytų, nu, užtat ir bandėm daug šiandien tų dupų prieš du daryti, kad viens kitam nemaišyt. Bet, sakau, vienu momentu aš galvoju ten trečio pradžioj po trijų gal iš eilės klaidų gavom tuos taškus ir žinot, kaip labai sunku atsigauti, tada turi atsakyti, o vietoj to mes darom tokias vaikiškas klaidas. Nu, tai vėl problema yra ta, kad gaunam labai daug ant greito, nu, tai normalu, kad kai prarandi kamuolį, aš nežinau, gal po dviejų kelnių, tai 12 taškų buvo greitam. Tai aš manau, kokia, jeigu tai paėmus, tai kokia mažiausia 20 bus. Tai aš manau, to viso sezono mūsų bėda. Bet sakau, manau, bus tas žaidėjų, kaip sakant, papildymas, gal viskas. Ir nu, turim visai kitą žaidimą žaisti. Turim, kaip sakant, būt visur aktyvus. Dabar gal negalim, nes yra 8 žmonės, aš kartais kaip pagalvoju, tu negali su 8 ten visas rungtynės eiti, ten dinajant, neduot, priimt, nu, vis tiek nu, žmonės, tai mes sekmadienį žaidėm, tai jaučiasi ant kai kurių žmonių. Tai va, tai aš manau, čia reikia tik tai, manau, reikia galvoti apie ateitį. Collinsas debiutavo. Spėjo treniruotę padaryti ar ne? Aš baigit, klausykit, šiandien pusę dviejų nusileidau Rygoj. Aš visumoje tai galiu pasakyti nustebę žmogom, nes gal vienas iš pirmųjų per mano visą karjerą žmonių, kuris kartais būna iš vakaro atvažiuoja ir sako, aš rytoj nežaisiu. O tas žmogus 17 valandų skridęs, nusileido pusę dviejų ir iš karto iš Rygos jis atvažiavo į rungtynės. Kaip amerikietis, tai mane, kaip šiandien pasakė, tai aišku, šiandien sakau, nežais. Ne, aš nu, tai ganėtinai nustebinau, kad žmogus dar po tiek kelionės dar jis nori komandai padėti. Čia, sakau, nu. Ir manau, jo ateimas mums duos, nes jeigu žmogus po tiek laiko dar sugeba kažką, tai, bet matyt, kad jau kartais ten tas kamuolys jau, tai normalu. Nu, tai sakau, tai tikrai tas žmogus mums padės, galvoju, ten atsiras kažkoks mums tas ketvirtas dar. Turim savo planų, kaip sakant. Tikrai dabar bus sunku ir nieko tu čia nu, neperšauksi per save, nes nesame mes fiziškai kažkokį, ne tai, kad stipresni, mes už visus silpnesni. Tuose trečiose pozicijose viską neturim savo, kaip sakant, ir jums pasakysiu, neturim savo stipriųjų pusių, gal trenerio stipriųjų pusių, kur galim įvykdyti. Tai va ta vizija tokia, jeigu mes kažką tai žiūrėsim, darysim, žiūrim, stengiamės, aišku, yra sunku, kad kažką pasikeisti, reikia žinot vieno žaidėjo kaip ir ketvirtoj, nes ką jau labai sunku. Tai aš tai tikiuosi, kad viskas tik bus eis į priekį. Nu, žiūrėkit, sekmadienį pralaimėjom 45 šitai, šiandien apie 20, tai eisim mažinti su taškais.